Parlamentiniam tyrimui dėl finansų krizės priežasčių vadovaujantis Stasys Jakeliūnas pareiškė, jeigu prezidentė Dalia Grybauskaitė nesutiks atsakyti į Seimo narių klausimus, šalies vadovės elgesį turės vertinti teisininkai. Prezidentei bus teikiami keli klausimai. Grybauskaitės raštu teiraujamasi, ar ji prieš dešimtmetį dalyvavo sprendžiant skolintis iš komercinių bankų, o ne tarptautinių institucijų. Taip pat ar bendravo su Lietuvoje veikiančių skandinavų bankų vadovais, kodėl pritarė sprendimui dar didinti sodros skolą. Pats skolinimosi procesas, ar jinai stebėjo ar dalyvavo, diskutuojant ir sprendžiant, kokiam laikotarpiui, iš kur ir kaip skolinamasi, nes ta našta iki šiol yra didelė. Jeigu nebus pateikti atsakymai, be abejo, mes kreipsimės atitinkamas institucijas, prašysim įvertinti, ar tai yra įstatymo pažeidimas, ar gali būti kažkokios išlygos prezidentei daromas, nesu teisininkas, negaliu komentuoti. Nu, ką čia yra, grynas politikavimas? Iš to išeina tik tai neadekvatus pareiškimai, kaip čia reikia švedų bankus išvaikyti. Tai to rezultatus matom, va, koks nors Barklajus išeina.